Sveiki, mano brangieji! Norėčiau pradėti nuo svarbių naujienų. Daugelis jūsų žiūrite ne tik jaunaties pilnaties prognozes, bet ir mėnesio prognozes 12 zodiako ženklų. Prognozes, kurių metu mes apžvelgiam kiekvieną iš 4 mėnesio savaičių. Tai nuo šių metų šios prognozės bus prieinamos tik tai nariams, būtent pirmojo lygio nariams, ir pirmasis lygis vadinasi magas. Tai kas jau su manimi ilgą laiką, žinote, jog magas yra pirmasis didysis arkanas, kuris rodo naują pradžią. Tai būtent su ta intencija buvo ir sukurtas šito lygio pavadinimas. Tai nuo šiol mėnesio prognozės nebus viešai publikuojamos, jos bus pasiekiamos tik magas lygio nariams. Taipogi visas turinys, kuris bus publikuojamas būtent magas lygyje, bus matomas be reklaminių intarpų. Jeigu iki šiol tas prognozes jūs matydavot su YouTube reklaminiais intarpais pradžioje, viduryje, pabaigoje, tai nuo šiol tie įrašai neturės jokių reklamų. Ir taipogi į narių komentarus bus atsakoma greičiau prioritetinė tvarka. Tai kam aktualios mėnesio prognozės? Tapę magas lygio nariu galėsite jau pasiklausyti sausio mėnesio prognozių. Kanalas per porą metų labai išaugo ir kad jūs kiekvieną mėnesį rastumėt kanale po 12 prognozių visiems zodiako ženklam ir po vieną jaunaties ir pilnaties prognozę, tam šiuo metu reikia 3 žmonių įsitraukimo. Tai šis kanalas reikalauja daug laiko ir kitų resursų. Todėl buvo 2 pasirinkimai: arba išvis nustoti kelti mėnesio prognozes 12 zodiako ženklų, arba įvesti narystę šiame YouTube kanale. Tai buvo pasirinktas antrasis variantas. Tai kad neliktumėt visiškai nuskriausti, tie, kurie taps bendruomenės nariu ir toliau galės matyti visą turinį. Na, o jaunaties pilnaties prognozės kaip ir toliau bus visiems viešai pasiekiamos, viešai publikuojamos. Tai būsiu dėkinga labai visiems, kurie nuspręs tapti magas bendruomenės nariu. Kaip ir visada, mėnesio prognozės turės tą pačią stilistiką, niekas nesikeičia, tik keičiasi prognozių prieinamumas. Bet visa kita nesikeis, kaip ir dariau visas prognozes iš visos širdies, taip ir toliau jas darysiu. Detalumas išliks toks pats, patarimai išliks tokie patys, laiko kanalui skirsiu tiek pat, tik nuo šiol prašysiu stipresnių energetinių mainų. Tai iš anksto dėkoju visiems, kurie nuspręs prisijungti prie šios narystės. Na, o dabar keliaukime prie prognozės esmės. Tai šiandien turėsime sausio 3 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, porą savaičių iki jaunaties, kuri bus sausio 18 dieną. Šias prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas: Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs gausite detalesnį periodo vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu žiūrite prognozę per pirmas 7 dienas nuo jos įkelimo, nepamirškite paspausti pagyrimo mygtuko. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams sausio pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito nuostabiausia, pozityviausia korta, didysis arkanas Saulė. Saulė, turi labai mažai negatyvių reikšmių, gal nebent, sakykime, per daug užriesta nosis, didesnis ego, bet šiaip Saulė yra labai pozityvi korta ir panašu, kad per šias 2 savaitės turėsite galimybę pasidžiaugti. Kažkas malonaus, džiaugsmingo vyks jūsų gyvenime. Ką rodo Saulė? Saulė rodo gerą finansinę padėtį. Saulė yra matomas dangaus kūnas, dėl to ir jūs galite būti labai aiškiai pastebėti, matomi per šias 2 savaitės, ar tai savo darbo aplinkoje, ar tai savo versle, ar tai kaiminystėje, kažkokioje kitoje bendruomenėje, bet jūs galite tiesiog šviesti iš toli. Jūsų išvaizda gali traukti aplinkinius, tai yra ne tik vidinis šarmas, charizma, bet ir taip, kaip jūs apsirengę, kokia jūsų šukuosena, makiažas, visa tai gali traukti aplinkinius. Puiki korta tiems, kurie gauna pajamas iš socialinių tinklų ar gauna pajamas stovėdami ant scenos.
Visos tokios veiklos, kuriuose reikia parodyti save, išsiskirti, tai va šioms veikloms yra puikus metas. Kiti iš jūsų galbūt keliausite į šiltus kraštus ir būtent saulytė jūs šildys taip. Kitiems iš jūsų saulė gali atnešti žinią apie šeimos pagausėjimą arba jūsų dėmesys keliaus į vaikus, nes saulė yra būtent vaikų korta, nes mes sugebam gyvenimu ypatingai džiaugtis, būdami maži vaikai. Taip, kiekvienas naujas dalykas mums atrodo toks stebuklingas ir yra tiek daug naujų patirčių. Tai būtent saulės korta reprezentuoja vaikus ir įvykius, kurie susijęs su mūsų vaikais. Tai kam aktualu, korta gali rodyti būtent vaikų temą. Kada mes dar turime gerą nuotaiką, kada mūsų sveikata gerėja. Tai šita korta gali rodyti ir gerėjančią sveikatą, stiprėjantį organizmą. Emocinė būsena pas jūs bus žymiai ramesnė, pozityvesnė. Ar jūs gausite kažkokią tai džiugią naujieną, kuri privers jūs labai džiaugtis, ar jūs kažką tais įsigysite, apie ką jūs ilgą laiką svajojote, ar jūs su kažkuo susimatysite ir tas susitikimas bus jums labai malonus, ar tai kažkokios džiugios, sėkmingos žinios susijusios su jūsų darbu. Tai netgi gali būti tokia situacija, kad jūs paaukštins, kad jūs gausite kažkokius tai papildomus bonusus, taip, būtent situacijos, kai jūs apšviečia, išskiria iš minios, galbūt jūs kažkas pagirs, kaip jums gerai sekasi, kokie šaunus jūsų rezultatai, tai tiesiog nuostabi korta, jums tik tai belieka mėgautis, džiaugtis ir sugerti į save visus tuos šiltus saulės spindulėlius. Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Asmeninės prognozes galite užsisakyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir taipogi, jeigu jums įdomu, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo Magas bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams sausio pilnaties laikotarpiu. Jautukai, jums iškrito kardų 10, kaip mes žinome, pilnatis dažniausiai simbolizuoja paskutinį dedamą tašką, pabaigą, kulminaciją kažkokių įvykių. Tai būtent kardų 10 taipogi simbolizuoja tą patį. Kardų 10 yra pabaigos korta. Kažkas gali keliauti į pabaigą jūsų gyvenime, būtent per šias 2 savaitės. Galbūt išeisite iš darbo, galbūt keliausite į kitą šalį, galbūt jūs persikraustote, galbūt viengungio etapas baigėsi. Kažkokie tais pokyčiai jūsų laukia ir taip simboliškai su naujais metais kažką jūs užbaigsit ir kažką naujo pradėsit. Kardų 10 dažniausiai rodo subadytą lavoną. Ar reikia kabintis į tą situaciją ir jos nepaleisti ir bandyti kažkaip ją atgaivinti? Tikrai ne, nes lavono neįmanoma atgaivinti. Čia yra kertinis momentas, svarbus akcentas šitos kortos, taip. Jeigu kažkas pradės slysti iš rankų, pamatysite, kad kažkas nori pasišalinti iš jūsų gyvenimo, tai nelaikykite tų žmonių ar tos situacijos, o tiesiog paleiskite ir tuomet kažkas naujo pas jūs atkeliaus. Bet svarbiausia, jeigu norite kažko naujo, tai labai svarbu, kad jūs padarytumėt laisvos vietos tom naujom pradžiom. Tai jeigu kažkas norės išeiti iš jūsų gyvenimo, tai paleiskite. Tai gali būti skaudu, kaip ir metalas kūne, taip yra skaudu. Tai net jeigu patys inicijuosi tą pabaigą, mes esam natūraliai linkę priprasti prie to, kas vyksta mūsų gyvenime ir natūralu, kad net jeigu mes norim pokyčių, mums yra liūdna atsisveikinti su tuo, kas iš mūsų to gyvenimo išeina, taip? Bet svarbu nevirti tame skaudulyje, pasimokyti iš tos situacijos, padėkoti gyvenimui, kad tokia galimybė buvo ir keliauti į priekį. Kardų 10, kaip ir minėjau, būtent subadytas lavonas, tai yra metalas kūne, tai gali būti, kad per šias 2 savaitės turėsite ar kažkokią operaciją, ar grožio injekcijas,
Tai šiuo metu mes neturime nei retrogradinio Merkurijaus, nei retrogradinės Veneros. Tai jeigu yra poreikis turėti kažkokias tai operacijas ar grožio injekcijas, permanentinį makiažą darytis, tai kol kas yra puikus metas, galite išnaudoti progą. Na, o tie, kurie ypatingai daug dirbate, tai kardų 10 gali rodyti perdegimą, kad tiesiog šį kartą, sveikata nebus jūsų pusėje ir sveikata jūs, sakykime, nuvils, jums teks darbus atšaukti, perkelti ir pagaliau pasirūpinti savo fiziniu kūnu, nes tiesiog sveikatos, energijos, jėgų nebeliko, tai saugokite savo sveikatą. Jeigu jums jau kūnas pradės siųsti svarbius signalus, tai jų neignoruokite. Šita korta ypatingai jums primena, kad pasirūpinkite tą sveikatą, būtent per šias 2 savaitės atidžiau žiūrėkite, kas vyksta su jūsų kūnu. Tokiu būdu jūs galėsite aplenkti tam tikras ligas, jų išvengti, bet labai svarbu bus, kad jūs skirtumėt laiko savo sveikatai, tai yra išsimiegoti, sveikiau maitintis, pajudėti, pabūti gryname ore. Taip, visų šitų dalykų reikėtų laikytis bent jau šias 2 savaitės, nes būtent šita korta rodo, kad per šias 2 savaitės yra ta stipresnė galimybė perdegti. Tai jeigu nenorite to perdegimo, tai pasirūpinkite savo sveikata ir drąsiai, be liūdesio paleiskite, jeigu kažkas nori išeiti iš jūsų gyvenimo. Reiškia, gyvenimas jau jums yra paruošęs kažką naujo ir dabar yra tiesiog svarbus metas paleisti tai, kas jums jau yra nebenaudinga. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu aktualios asmeninės prognozės, tai jas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na ir taipogi, jeigu jums įdomu, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio YouTube kanalo Magas bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams sausio pilnaties laikotarpiu. Dvyniai, jums iškrito labai energinga korta, lazdų 8. Lazdų 8 rodo, kad tam tikri reikalai gali labai greitai įsibėgėti, ar gali būti didelis klientų antplūdis, ar gali būti didelis užklausų kiekis, ar galite turėti daug fizinio judėjimo, kažkokios tai užduotis skirtingose lokacijose, jums reikia kažkur nukeliauti. Iš taško A į B, iš B į C, iš C į D. Taipogi lazdų 8 gali tiesiog elementariai reprezentuoti keliones, kad jūs turėsite kelionę į kitą šalį, į kitą miestą, poilsinę kažkokią kelionę, taip gali būti. Lazdų 8 yra staigių žinių korta, kai netikėtai kažkas pas jūs atkeliauja, bet dažniausiai lazdų 8 siejamas ne tik su fiziniu judėjimu ir netikėtumu, bet ir taipogi su dideliu antplūdžiu, kai ateina ne vienas žmogus, o daug žmonių, kai gaunate ne vieną laišką, o daug elektroninių laiškų. Taip, šita korta ypatingai puikiai tiems, kurie turite savo verslus. Tai čia galite būti ypatingai pastebėti, ypatingai paklausus, norės žmonės iš jūsų pirkti prekes, paslaugas, taip. Galbūt jūs pasirodysit kažkokioj konferencijoje ar pasireklamuosite kažkur ir iškart galite pamatyti, kaip žmonės pas jūs atkeliauja ir ne vienas. Taip, mes matome būtent, kaip paskui antį keliauja ančiukai, bet mes matome ne vieną ančiuką, o būrį ančiukų. Taip, tai būtent tokia situacija ir pas jūs gali būti, čia būsite jūs, o iš paskos gali keliauti būrys žmonių. Ar tai mokinukai, ar tai klientai. Kažkam jūs būsite labai įdomus. Kitiems iš jūsų, kaip ir sakiau, bus kelionė, o kitiems iš jūsų didelis fizinis aktyvumas, galbūt daugiau laiko praleisto transporto priemoniai. Na ir taipogi lazdų 8 gali rodyti, kad tiesiog gyvenimas įsibėgėja. Jeigu prieš tai, pavyzdžiui, galėjote jausti, kad gyvenimas, kiekviena diena yra įprasta, padaro tam tikras užduotis ir viskas, tai čia gali būti netikėtumų, čia gali būti didesnis užduočių kiekis. Šita korta rodo, kad tiesiog įsibėgėja
jūsų gyvenimo scenarius taip, kad per šias 2 savaitės jūs padarysite daugiau, nuveiksite daugiau ir galite gauti stipresnių rezultatų, negu tai buvo iki tol. Tai tiesiog nuostabi korta judėjimui, kelionėms, klientų auginimui, marketingui, reklamoms, taip, nebijokite parodyti savęs, nebijokite priminti žmonėms apie save. Korta labai pozityvi ir rodanti, kad turėsite daug užduočių, daug ką nuveikti. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu aktualios asmeninės prognozės, tai jas galite užsisakyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jūs domina, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio YouTube kanalo Magas bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams sausio pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai jums iškrito labai svarbi korta, karminė korta. Didysis arkanas teismas, bet šita korta nerodo teismo. Aišku, kažkam iš jūsų ir pažodžiui gali įsipildyti kaip teismas, bet šiaip šita korta rodo, tokius karminius dalykus, kurie anksčiau ir vėliau turėjo nutikti, vertybių transformacijas. Bet šita korta tai tikrai gali jūs transformuoti, kažką stipriai keisti jūsų gyvenime. Teismo kortoje dažniausiai mes matome angelą, kuris atkeliauja numirusiems pasakyti to galutinio verdikto, ar jie pateks į rojų, ar keliaus į pragarą. Tai per šias 2 savaitės ir jūs kažkas gali vertinti ir tas įvertinimas jums bus labai svarbus. Pavyzdžiui, ar tai kažkokie tais galutiniai testai, egzaminai, ar kažkokios tai valstybinės inspekcijos atkeliauja pas jūs į verslą taip įvertinti, ar viskas ten pagal taisykles. Kažkokių tais vertinimų tokių galite tikėtis per šias 2 savaitės. Galbūt jūs vertins darbe, ar jūs išpildėt visus tikslus, kurie buvo nubrėžti 25 metams, taip, ar jūs verti mažesnės premijos ar didesnės premijos. Galbūt tai yra vertinimas, ar jums suteikti kažkokios užsienio šalies, pavyzdžiui, studento vizą ar ne. Bet jau čia atsakymas, kurį gausite, jisai karminis, jisai nėra šiaip savo kažkokia tai klaida. Nesvarbu, kuria kryptimi palinks ta situacija, bet taip tiesiog turėjo nutikti. Anksčiau ar vėliau taip turėjo būti. Ir tai gali jūs labai pakeisti iš vidaus. Vertybių transformacija gali įvykti jūsų viduje. Šita korta netgi gali nerodyti kažkokių išorinių įvykių, bet jūsų viduje kažkas stipriai apsivers aukštyn kojom. Jūs vieną dieną tiesiog galite pabusti ir suprasti, kad jūs nebesate tokie, kokie buvote, sakykime, porą dienų atgal, taip. Kas buvo svarbu, gali tapti visiškai nesvarbu, o kas buvo nesvarbu, gali tapti labai svarbu. Taipogi šita korta jums gali atnešti svarbę žinią. Tiesiog kažką svarbaus galite sužinoti per šias 2 savaitės, ypatingai jeigu laukit kažkokio tai verdikto, leidimo, informacijos, tai per šias 2 savaitės jūs sulauksite to galutinio atsakymo. Gali pas jūs atkeliauti žmonės iš praeities, kurių ilgą laiką nematėt. Sakau, viskas, kas vyks, bus labai karmiško, taip ir turėjo būti. Jeigu sutiksite kažkokį žmogų, kurio nematė 20 metų, reiškia, ne šiaip savo gyvenimas jums jį pametėjo būtent dabar. Kažkokia čia yra užduotis, ar tiesiog galutinai išsiaiškinti, kas tarp jūsų buvo, užversti tą lapą, užversti tą skirsnį, ar kažkokios tai naujos galimybės atkeliaus su žmonėmis iš praeities. Jeigu jūs gausit kažkokį tai pozityvų įvertinimą, leidimą, reiškia, jums gyvenimas rodo, kad jūs palaiko visų 100% ir kad jūs pasirinko teisingai ir turit eiti tą naują kryptimi. Jeigu gyvenimas jums duos atsakymą ne, reiškia, jūs kažko nepastebit, reiškia, reikia jums kažkaip kitaip elgtis, kažkuria kita kryptimi eiti, kurios jūs kol kas galbūt net nematote. Tai šita korta gali rodyti tokią sielos brandą, kad gyvenimas apsiverčia aukštyn kojom, kad jūs suprantat tą tikrąją esmę, kodėl taip nutiko, ką jūs turite daryti toliau, taip, į kur fokusuoti savo dėmesį, taip, kurios vertybės taps numeris 1 jūsų sąraše. Tai labai graži korta, karminė korta.
rodo, kad tikrai kažkas svarbaus turi pas jūs nutikti per šias 2 savaitės. Ar gausite kažkokias tai svarbias žinias, ar kažkokį tai svarbų įvertinimą, ar tiesiog vieną dieną atsikelsite ir suprasite, kad gyvenate ne savo gyvenimą, gyvenate pagal kažkieno tais kito scenarijų ir suprasite, kad jūs norite laisvės, jūs norite kažką keisti savo gyvenime ir būtent nuo tos vidinės transformacijos prasidės jūsų tolimesnis kelias. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu aktualios asmeninės prognozės, jas galite užsisakyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jums įdomu, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo mago bendruomenės nariu. Na, o mes, kaip visada, susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Pagrindinis įvykis liūtams sausio pilnaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito labai aktyvi žaisminga korta lazdų valetas. Lazdų valetas visų pirma reprezentuoja vaikus, pirmus žingsnius, o lazdos atsakingos būtent už ugnies stichiją, o jūs liūtai ir esate ugnies stichijos žmonės. Tai lazdų valetas gali reprezentuoti naujas pradžias, naujus žingsnius, kažką naujo, bet tai, kas susijęs su fiziniu judėjimu, su fiziniais eksperimentais. Būtent mes matome, kad vyrukas keliauja nauju miško takeliu, tai yra naujas takas, per kurį jisai niekada neėjęs, jisai nežino, kas jo laukia, bet jisai bando, rizikuoja, eksperimentuoja. Puiki korta pradėti rūpintis savo kūnu, užsimti kažkokiom tai fiziniam veiklom, ar vieniems sporto saliai, ar kažkokie tai grupiniai užsiėmimai, šokiai, pilatesas. Tai gali būti ir namų remontas. Tie pirmi žingsniai, jūs nežinote, kaip ten ką daryti, bet jūs suprantat, kad jums norisi kažkokių tais pokyčių ir galvojat, paeksperimentuosit, išmoksit eigoje, taip? Tai šita korta labai pozityvi tiems, kurie turi galimybių pakeliauti, atrasti savo mieste kažkokias tai naujas vietas, pradėti mokytis groti kažkokiais tai instrumentais, pradėti sportuoti, pradėti mokytis vairuoti, taip, visos tokios veiklos, pradėti mokytis gaminti, kažkokios tai naujos veiklos, naujos aistros pas jūs gali atkeliauti per šias 2 savaitės, būtent tokios veiklos, kuriuose jūs nesate specialistai, asai, o kuriuose jūs būtent jaučiatės dar nepasitikintis savimi, dar yra didelė galimybė klysti ir ne kartą. Šita korta gali rodyti mokslus, bet praktinius. Kai jūs mokotės, pavyzdžiui, darbo vietoje, taip, jums reikia įsisavinti kažkokias tai naujas žinias, kažkokius tai naujus įgūdžius, bet tai jūs darote per praktiką, o ne per teoriją, nes vis dėlto ugnis yra labai judri, labai aktyvi, dėl to būtent viskas, kas susijęs su sėslumu ir teorijos graužimu, tai tikrai nerodo šitą kortą. Taip, šitą kortą kaip tik rodo eisiu, bandysiu, rizikuosiu, tai galite turėti netgi kažkokią tai naują aistrą asmeniniuose santykiuose, taip, nauja simpatija, kuri būtent įžiebs aistrą ugnelį jūsų akise, jūsų širdyje, kuriuose jūs dar nesat specialistai, bet tiesiog jie jūs labai džiugina, motyvuoja, jums jie yra įdomus, dėl to jūs jų imsitės, taip? Tai šita korta sako, eikit, rizikuokit, bandykit, viską, kas širdžiai yra miela, jeigu užsimanysit kažkur tais ekspromptų netikėtai nukeliauti, kažką tais pamatyti, tai būtinai eikit, darykit, net jeigu nėra žmonių, kurie norėtų prie jūsų prisidėti, tai eikit ir darykit tai vieni. Na ir taipogi lazdų valetai gali reprezentuoti būtent vaikus arba pagyvenusius tėvus senelius, kuriems reikia priežiūros. Ir tie žmonės, jūsų stichijos gali būti, tai būtent liūtas, avinas, šaulys. Tai per šias 2 savaitės galbūt jūsų dėmesys keliaus į tuos žmonės, ugnies stichijos, būtent jūsų vaikai, pagyvenę tėvai, seneliai, galbūt kažkas svarbaus vyks jų gyvenime ir jūs daugiau laiko praleisite su jais, ar dažniau jiems paskambinsit, taip, jums bus įdomu, kas ten vyksta, kaip vyksta. Tai jeigu turite ugnies stichijos, būtent tokių šeimos narių,
tai kažkas įdomaus gali vykti jų gyvenime. O kitiems iš jūsų tai bus būtent kažkokia tai nauja aistra, įdomumas, kažkokie tais hobiai, užsiėmimai. Nauji metai pas jūs būtent ir prasidės su kažkokiom naujom įdomiom pradžiom, kur jūs norėsite kažką tais išmokti, pagerinti savo įgūdžius, daugiau pajudėti ar tiesiog patyrinėti naujas lokacijas. Tai liūtukai linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu jūs domina asmeninės prognozės, tai jas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jūs domina, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo mago bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms sausio pilnaties laikotarpiu. Mergelės jums iškrito didysis arkanas saikingumas. Na, vien žodis saikingumas siūlo jums įvesti saiką į savo gyvenimą. Čia labai svarbu, kad per šias 2 savaitės jūs nenukeliautumėt į kraštutinumus. Saikingumo korta kviečia jūs išlaikyti saiką, aukso viduriuką. Tai vat jeigu jūs priversite save išlaikyti tą aukso viduriuką, tai jūs labai džiaugsite savo gyvenimu ir jūs jausite didžiulę pilnatvę. Kokios čia gali būti situacijos? Per daug nepoilsiaukite, bet ir nepersidirbkite. Jeigu jums pavyks išlaikyti tą aukso viduriuką, jūs jausitės, kad jūs esat nugalėtojai, laimėtojai, taip, kad jums pavyko ir kokybiškai pailsėti, ir kokybiškai padirbti. Nesifokusuokite vien į materialinius dalykus, nepamirškite ir dvasinių. Jeigu jūs sugebėsite harmonizuoti, suderinti nesuderinamus dalykus, jūs vėlgi jausite didžiulę laimę, harmoniją, pilnatvę. Stenkitės valgyti sveikai, gali būti ir nesveiko maisto, bet jisai negali dominuoti. Stenkitės laiku eiti miegot, turėti teisingą režimą, visi šitie dalykai bus labai svarbus. Ypatingai, jeigu jūs turite kažkokių tais pomėgių, kur jums sunku rasti saiką, tai šita korta kviečia jūs turėti tą saiką. Šita korta yra puikiai askezėms, būtent kai jūs save sutramdot nuo kažkokių tais malonumų, žiūrėdami į tolimesnę perspektyvą. Šita korta visada kviečia jūs turėti kantrybės ir neskubėti. Šita korta, skirtingai nuo kitų kai kurių, jinai nekviečia jūs mėgautis dabartimi. Jinai kaip tik jums sako, šiuo metu pakentėkite dėl ateities geresnio rezultato. Šita korta visada kviečia jūs pažiūrėti į tą didesnį paveikslą. Tai yra, jeigu aš noriu daugiau uždirbti, ir dėl to kenčia mano miegas, dėl to kenčia mano sveikata, rezultate aš susigadinsiu savo sveikatą taip, kad viską, ką aš uždirbau, teks man išleisti savo sveikatos gerinimui. Ar aš galutinėme taške kažką laimėsiu? Tikrai ne. Man nėra nuotaikos, noriu kažką impulsyviai įsigyti elektroniniai parduotuviai. Bet jeigu aš save sustabdyčiau nuo tokio impulsyvaus pirkinio, aš galėčiau tą sumą pasidėti į taupyklę ir galbūt metų gale ten prisikauptų didelis kiekis santaupų, kurias aš galėčiau panaudoti tam didesniam tikslui, kuris mane džiugintų ilgesnį laiką. Galbūt aš dabar noriu pasidėti ant sofos ir panaršyti socialiniuose tinkluose. Bet jeigu aš nors pusvalandį pavaikščiočiau, tai aš pagerinčiau savo nuotaiką, o metų gale netgi ir galėčiau pamatyti sumažėjusias apimtis. Tai šita korta visada kviečia jūs susitvardyti dabar dėl ateities geresnio rezultato. Na ir šita korta yra viena lėčiausių. Ką tai reiškia? Jeigu jūs laukiate kažkokio tai atsakymo, turėkite kantrybės, neskubinkite tos situacijos. Šita korta sako, kad viskas nutiks pačiu tinkamiausiu, magiškiausiu laiku. Tikėkite, kad ne šiaip savo viskas vystosi taip, kaip vystosi, taip? Jeigu kol kas jūs negaunate atsakymo, reiškia, kol kas jums reikia kantrybės, tiesiog netinkamas laikas. Galbūt jūs esate pasiruošę, bet, aplinkiniai žmonės dar ne toje fazėje, kuri būtų sėkmingiausia jūsų bendradarbiavimui, taip? Tai tikėkite, kad yra magiškasis laikas ir žiūrėkite į tą didesnį paveikslą. Ką galiu padaryti šiandien dėl savo geresnės ateities? Kur man trūksta saiko? Taipogi šita korta sako rasti kompromisą, jeigu jūs turite kažkokią tai situaciją, kur
jūsų nuomonės išsiskiria su kažkuo tais darbe ar su verslo partneriais, tai šita korta taipogi kviečia jūs rasti kompromisą, derinti nesuderinamus dalykus. Kad reikalai pajudėtų į priekį, reikia žiūrėti į tą platesnę perspektyvą ir, kažkaip tais pasistengti surasti tą bendrą tašką, kuris tenkintų abi pusės, arba kad bent jau abi pusės neliktų per daug nuskriaustos, nusivylusios, taip? Kažkokį tais kompromisą labai svarbu rasti, taip? Tai derinkit nesuderinamus dalykus, pasitikėkit magiškuoju laiku, viskas įvyks tada, kada turi įvykti, turėkite saiką, žiūrėkite į platesnį paveikslą ir tuomet jūs pajausite didžiulę harmoniją būtent per šias 2 savaitės. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu jums aktualios asmeninės prognozės, jas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. O jeigu jums įdomu, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo mago bendruomenės nariu. O mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės – pagrindinis įvykis svarstyklėms sausio pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito lazdų devynetas. Lazdų devynetas rodo, kad artėja pabaiga ir jau gali būti jums labai sunku. Ar emociškai sunku, ar fiziškai sunku. Ir jums norisi mesti. Jūs nebematote prasmės, bet šita korta jūs stabdo nuo to metimo. Labai svarbu, kad jūs nemestumėt tos situacijos, o kaip tik pabaigtumėt tą projektą, užduotį iki galo. Tuomet jūs labai didžiuosite savimi, džiaugsitės, kad jūs tai padarėte. Nes lazdų devynete žmogus jau dažniausiai yra toks gyvenimo mėtytas, jau jisai nėra toks patiklus, jisai apsitvėręs tam tikrą sieną. Tai pas jūs gali būti situacija per šias 2 savaitės, kad kažkas norės pereiti tą jūsų sieną, norės jūs labiau pažinti, o jūs tai žmonėmis nepasitikėsite, taip, nebūsite tokie patiklus. Tai lazdų devynetas gali rodyti būtent, kad bus kažkas ar sunku, ar neįdomu, ar jau nebėra prasmės. Bet pabaikite tą užduotį. Pagal taisyklės, taip kaip reikia viską padaryti, jūs jau keliaujate savo to galutinio pabaigimo rezultato link. Ar tai yra darbiniai projektai, ar tai yra kažkokie tais kūno pokyčiai, taip gali būti emociškai sunku, bet nepasiduokite. Greitesniu tempu ar lėtesniu, bet judėkite į priekį. Lazdų devynete dažniausiai žmogus turi paramą, kas jam padės praeiti per tuos sunkumus. Ar tai yra šeimos nariai, kurie jūs palaikys morališkai, ar tai yra jūsų pačių praeitie išmoktos pamokos, taip, jums pavyks tai įgyvendinti, jums pavyks tai užbaigti iki galo, bet labai svarbu, kad jūs patys įtikėtumėte savimi, patikėtumėte, taip. Ir taipogi lazdų devynetas dažniausiai rodo sieną, ką tai reiškia. Galite kirsti valstybės sieną, keliauti į kitą šalį, taip, kažkokią tai kelionę turėti. Kitiems iš jūsų tai gali būti jūsų asmeninė siena, tai yra jūsų asmeninės ribos. Kažkas per šias 2 savaitės gali per daug kištis į jūsų gyvenimą, per daug jums nurodinėti, per daug klausinėti apie kažkokius asmeninius dalykus. Ir čia labai svarbu, kad jūs nebijotumėt, išdrįstumėt tiem žmonėm nubrėžti tam tikras ribas. Neleiskite peržengti tų ribų. Labai svarbu, kad jūs nebūtumėt patogus. Šita korta sako, kad jūs turite būti prioritetas. Negalvokite apie tai, kad kaip čia nemandagu savo darbdaviui pasakyti tokius dalykus. Ne, jeigu darbdavys peržengia ribas, klausia to, ko neturėtų klausti, tai jūs drąsiai turite sakyti, kad tai nesusiję su jūsų darbu, su jūsų pozicija ir asmeninius dalykus norėčiau pasilikti savo, taip. Jeigu kaimynai kažko tais klausia, nebijokite nukreipti temos, nebijokite pastatyti juos į nepatogią padėtį, pasakydami tiesiog, kad atsiprašau, tai per asmeniška, aš nenoriu apie tai kalbėti, taip. Tai išdrįskite, nepabijokite kažkam tais nubrėžti ribų, jeigu jūs jaučiate, kad tiesiog žmonės pradeda per stipriai kontroliuoti jūsų gyvenimą ar mėto komentarus apie tas gyvenimo sritis, kurios jiems iš tiesų neturėtų rūpėti, tai nebijokite būtent to sienos elemento. Būtent ta siena jums gali būti labai svarbi šių 2 savaičių laikotarpyje.
Ar jūs norėsite nuo kažko atsiriboti? Ar jūs būsite kitoje sienos pusėje? Svarbu, kad jūs padarytumėt taip, kaip jums yra komfortiška ir negalvotumėt, kad kitiems bus nepatogu, kaip aš čia juos įstatysiu į tokią padėtį. Tie žmonės, kai komentuoja jūsų gyvenimą, kai kišasi į jūsų asmeninius reikalus, jie negalvoja, kad jums bus nepatogu, kad jie jūs įžeis. Tai per šias 2 savaitės pasistengkite apsaugoti save, savo artimuosius, savo asmeninius santykius ir neleiskite kitiems peržengti tų ribų. Na, o jeigu jums jau kažkoksai tai projektas yra labai neįdomus, ar jums trūksta fizinių resursų, energijos, tai atsipūskite, pailsėkite, bet nemeskite to darbo. Sukaupkite visas jėgas ir pabaikite ir jūs tada tikrai didžiuosite savimi, kad viską padarėte pagal taisyklės ir tiesiog oficialiai tą projektą, tą užduotį įgyvendinote ir galite keliauti į priekį savo kitų tikslų link. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu jums aktualios yra asmeninės prognozės, tai jas galite užsisakyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jūs domina, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai tuomet kviečiu tapti šio kanalo mago bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams sausio pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito taurių 9. Didžiulio pasitenkinimo savimi korta, didžiavimosi savimi korta, sėkmingų pozityvių rezultatų korta, išaugusio statuso korta, geros finansinės situacijos korta, šventimo korta. Na, šita korta yra labai pozityvi. Ji gali rodyti, kad sėkmingai užbaigsite kažkokias tai užduotis, gausite labai gerą pozityvų rezultatą, būsite įvertinti, galėsite tiesiog savo paploti, pasakyti, kokie jūs esate šaunuoliai, taip? Jūsų savivertė gali išaugti dėl to, būtent kokį rezultatą jūs gausite. Tai gali būti ir šventimo korta, kad jūs skaniai valgysit, skaniai gersit, gražioje aplinkoje būsit, kažkokia tais maloni šventė gali būti. Taurių 9 rodo aukštą statusą visuomeniai, įtaką kitiems žmonėms, kad jūs jau kažko esate pasiekę. Taurių 9 rodo ir gerą finansinę situaciją, kai jūs galite įsigyti kažkokias tai prabangos prekes ar įsigyti kažkokias tai paslaugas, kurios jau yra netokios jau ir pigios, skirtos palepinti jūs pačius. Šita korta gali rodyti, kad jūs palepinsit save ir galbūt kažkur nukeliausit, taip. 9 pas mus susijęs su vienu asmeniu. Jeigu 10 dažniausiai gali rodyti bendradarbiavimą, tai 9 dažniausiai rodo tai, kas asmeniškai priklauso jums. Tai taurių 9 rodo, kad jūs to pasiekėt. Galbūt anksčiau kiti netikėjo jumis, o jūs turėjot nuojautą, kad reikia eiti daryti taip ir ne kitaip. Niekieno neklausė, darė taip, kaip jūs norėjot ir čia ateina tas rezultatas. Kažkuo jūs labai džiaugsitės. Ar jūs turėsite aukščiausius rezultatus savo darbe, tapsite geriausių darbuotojų? Ar nuostabus pažymiai studijose, puikiai išlaikyti egzaminai? Ar jūs buvote užsibrėžę kažkokių tais sveikatos, kūno pokyčių tikslų ir jūs matote jau tą rezultatą? Jūs tenkina tai, ką matot veidrodyje, taip? Jūs tenkina jūsų sveikata. Kažko jūs savimi galite didžiuotis, o galbūt jūsų asmeniniai santykiai yra pavyzdiniai, taip? Jūs kažkur tai einat su antraja puse ir žmonės sako, tokių santykių kaip pas tave tai aš niekur nemačiau. Ir jūs didžiuojatės savimi, kad taip, čia buvo mano indėlis, kad taip, aš tokį žmogų suradau, kad taip man pavyko išlipdyti iš šitų santykių kažką gražaus, aš nepasidaviau. Tokia didžiavimosi savimi korta ir apskritai labai pozityvių emocijų korta. Jūs džiaugsitės savimi, jūs džiaugsitės savo rezultatais, savo pasiekimais ir tuo, ką jūs turite.
Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu aktualios asmeninės prognozės, tai jas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jūs domina, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo mago bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams sausio pilnaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito lazdų dvejetas. Lazdų dvejetas rodo kažkokią tam tikrą analizę, buvimą tarp dviejų pasirinkimų. Tai vat per šias 2 savaitės jūs galite stipriai viską analizuoti, kaip čia jums ką daryti, kurį kelią rinktis, kurią kryptį, A variantą ar B variantą, rizikuoti ar nerizikuoti. Vat šita moteris jau planuoja, jinai žiūri į ateitį, jinai nori kažką tais paplanuoti, ne tik gyventi šią dieną, bet ir turėti tolimesnį planą, na bent jau keletos mėnesių planą, taip. Lazdų dvejetas gali rodyti keliones, kelionių planavimą. Lazdų dvejetas gali rodyti 2 asmenis, tarp kurių yra fizinis atstumas, ar jūs, pavyzdžiui, keliaujate pas savo antrąją pusę, galbūt jūsų antroji pusė gyvena kitame mieste, kitoje šalyje, galbūt dėl to jūs turite bendrauti per socialinius tinklus per atstumą. Jūs galbūt planuojate tą išvyką, kada jūs galėsite gyvai susitikti, ar jūs renkatės vieną iš 2 darbų. Na, kažkokios situacijos, kur arba reikia pasirinkti iš 2 variantų, arba jūs esate tarp tų 2 taškų, pavyzdžiui, gyvenate savo bute, bet ir dažnai leidžiate laiką savo antrosios pusės bute, taip, ir dalį laiko praleidžiate tam bute, dalį laiko tam bute. 2 darbai, kurie reikalauja jūsų išteklių, energijos, laiko resursų, taip. Kažkokie 2 punktai jūsų gyvenime, kurie reikalauja daug laiko, arba 2 situacijos, iš kurių reikia jums pasirinkti tik tai vieną, arba kažką atsakingai planuosite, ką daryti toliau, kurį kelią rinktis. Taip, lazdų dvejetas rodo dažniausiai tą planą, analizę, o po to jau seks kažkokie tais pirmi žingsniai, rizika, realūs veiksmai. Bet kol kas jūs turit viską gerai išanalizuoti, apsvarstyti, susiplanuoti, susikurti strategiją ir tuomet jau jūs imsitės veiksmų. Tai kažkam čia bus apmąstymo korta, kažkam bus korta pasirinkimų iš 2 variantų, o kažkas tiesiog gyvensite tarp tų 2 įvykių, tarp tų 2 žmonių, tarp tų 2 šalių, tarp tų 2 miestų ar tarp tų 2 darbų. Taip, buvimas tarp 2 taipogi gali būti aktualus būtent per šias 2 savaitės. Netgi pasirinkimas gali būti vieno iš 2 partnerių, kuris yra tinkamesnis stipriai sąjungai, kuris yra patikimesnis šeimos kūrimui. Gali būti tokia pliusiukų, minusiukų analizė, taip, ką pasirinkti jums šiuo laikotarpiu. Tai šauliai, linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu jums aktualios asmeninės prognozės, tai jas įsigyti galite elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jūs domina, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo mago bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams sausio pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai, jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Pasaulis rodo viską, kas susijęs su kitomis šalimis, žmonėmis iš užsienio. Tai būtent pasaulio korta jums gali rodyti kelionę arba bendravimą per nuotolį, per socialinius tinklus su žmonėmis, kurie yra užsienyje, kurie auga kitokioje aplinkoje nei jūs, su kitomis tradicijomis. Pasaulio korta rodo ir socialinius tinklus. Būtent per socialinius tinklus mes galime susijungti su visu pasauliu, bendrauti su visais žmonėmis, taip. Tai galbūt turite
šeimos narių užsienyje, tai va čia galite daug su jais bendrauti per socialinius tinklus. Galbūt apskritai jums teks daugiau laiko praleisti socialiniuose tinkluose. Galbūt reikės daugiau bendrauti su partneriais iš užsienio, taip, ieškoti partnerių užsienyje. Pasaulio korta taipogi rodo ne tik socialinius tinklus ar savęs rodymą per socialinius tinklus ar kitas šalis, kitas tradicijas, bet taipogi ir tam tikro etapo pabaigą. Pasaulio korta yra paskutinysis didysis arkanas, kuris rodo, kad pasiekėt pagaliau to triumfo, gavo tą savo rezultatą ir dabar atkeliaus naujas periodas į jūsų gyvenimą. Vat būtent pasaulio korta rodo tam tikrus cikliškumus, tam tikrą periodiškumą, kad po vasaros atkeliauja ruduo, po rudens žiema, po žiemos pavasaris, po pavasario vasara, taip. Ir kažkoksai tai periodas jūsų gyvenime gali baiginėtis, vat būtent per šias 2 savaitės. Galbūt jūs išėjote iš darbo. Galbūt jūs keliaujate į naują darbą, galbūt baigėsi jūsų studijos, galbūt tik tai prasideda jūsų studijos. Galbūt jūs tapote tėvais ir naujas etapas jūsų gyvenimą atkeliavo, galbūt jūs išeinate į pensiją, galbūt jūs kraustotės į kitą šalį, į kitą lokaciją, į kitą miestą. Galbūt keičiasi jūsų hobiai, tas, kas buvo įdomu anksčiau, jūsų daugiau nebedomina ir jūs norite pradėti užsiiminėti kažkokiom tai naujom veiklom, taip, mokytis kažką naujo. Tai vat pasaulio korta rodo, kad kažkoksai tai gyvenimo periodas keliauja į pabaigą. Labai svarbu, kad jūs atliktumėt, tam tikrą refleksiją, analizę, kaip jums sekėsi tame gyvenimo etape, kokias klaidas padarėte, ką teisingai padarėte, ką kartotumėt, ko nebekartotumėt. Tuomet jums reikia sustoti ir atšvęsti, kad tai baigėsi, pasidžiaugti tuo rezultatu ir tuomet keliauti į tą naują pradžią. Su didžiuliu pozityvumu, su didžiuliu dėkingumu pasauliui, kad nutiko taip, kaip nutiko ir žengti tą žingsnį pirmyn į tą savo naują pradžią. Nes kažkam iš jūsų būtent tai bus kaip tik vieno periodo pabaiga ir naujo etapo pradžia. O kitiems iš jūsų kelionės, bendravimas su užsieniečiais, bendravimas su savo šeimos nariais, kurie gyvena užsienį, per nuotolį, per socialinius tinklus, taip. Tai gali būti daug tokių įvairių religijų, įvairių kultūrų žmonių aplink jūs būtent per šias 2 savaitės. Jeigu jūsų verslas susijęs su socialiniais tinklais, tai yra puikus metas parodyti save per tuos socialinius tinklus, įsigyti kažkokią tai reklamą, tai tikrai būsite pastebėti. Tai ožiaragiui linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu jums aktualios asmeninės prognozės, tai jas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. O jeigu jums įdomu, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo Mago bendruomenės nariu. O mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams sausio pilnaties laikotarpiu. Vandeniai jums iškrito labai graži 2 žmonių korta taurių dvejetas. Taurių dvejetas rodo nebūtinai asmeninius santykius, bet tiesiog stiprų, gražų 2 žmonių ryšį, gražų malonų susitikimą. Tai taurių dvejetas kažkam tais gali rodyti gražius asmeninius santykius, kažkam gali būti gražios vedybos, kažkam tai gali būti pirmas malonus pasimatymas, kažkam tai gali būti verslo partnerystė labai stipri. Kažkas iš jūsų gali surasti gerą naują darbą, būtent iškart jausite tą ryšį su darbdaviu, kad jūs suprantate vienas kitą, kad jums patinka tai, ką kiekvienas iš jūsų gali viens kitam pasiūlyti, taip. Jeigu turite vaikų, tai gali būti malonus pasikalbėjimas, toks nuoširdus, gilus su jūsų vaiku, artimas ryšys su sese broliu, kažkoksai tai malonus susitikimas, kai jūs galite pasipasakoti, kai galite atverti vienas kitam širdį. Ir kažkam iš jūsų tai bus labai artimas žmogus, o kitiem iš jūsų gali būti visiškai neartimas žmogus, bet su kuriuo galite ar planuotai susitikti, ar neplanuotai, bet jūs pajusite, kad tikrai labai maloniai tas susitikimas praėjo,
kad vienas kito neįžeidėt, kad neprisakėt kažkokių tais nemalonių dalykų. Viskas praėjo labai maloniai, labai puikiai, kaip per sviestą. Tai va, taurių dvejetas rodo gražią bendrystę, emocinį palaikymą, malonų pokalbį. Panašu, kad per šias 2 savaitės tikrai neliksite vieni, jeigu jums reikės su kažkuo tais pasikalbėti, kažkam kažką išsipasakoti, tai tikrai turėsite šalia savęs tokį žmogų, kuris išklausys ir patars. Tai vandeniai, linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Jeigu jūs domina asmeninės prognozės, tai jas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jums įdomu, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo Mago bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims sausio pilnaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito labai graži korta taurių šešetas. Kažkam iš jūsų taurių šešetas atneš asmenį, kuris norės jumis rūpintis, ar kažką jums padovanos, ar jūs norėsite tam žmogui kažką padovanoti, maloniai praleisite laiką kartu. Vat būtent taurių šešetas yra 2 asmenų korta, tai nėra vieno žmogaus korta ir jinai rodo energetinius mainus. Jums parodys dėmesį, jūs parodysite dėmesį atgal, ar kažkas jums skirs savo laiką, ar padovanos kažkokią tai dovaną. Labai gražus ryšys ir tas žmogus gali būti tiek jūsų antroji pusė, tiek kandidatas į jūsų širdį, kažkokia nauja simpatija, žmogus pakvietęs pavyzdžiui išgerti kavos į pirmą pasimatymą. Tai gali būti ir jūsų šeimos narys, kuris jums padovanos kažkokią dovaną, tai gali būti ir kažkokie tai energetiniai mainai su kaimynu, pavyzdžiui, taip, galbūt netikėtai jisai jums iš savo kažkokio tai kaimo, daržo kažką tais atveš, po to jūs tam žmogui kokį pyragą pagaminsit, nunešit, padėkosit, taip. Na, va tokie va įvairiausi energetiniai mainai, emociniai mainai gali būti pas jūs per šias 2 savaitės. Na ir taipogi taurių šešetas yra va būtent ta korta, kuri fokusuojasi į praeitį, kuri reprezentuoja praeitį ir nostalgiją apie praeitį. Tai vat kažkas susijęs su praeitimi pas jūs gali nutikti per šias 2 savaitės. Kas tai gali būti, kokios situacijos? Sutinkate savo buvusią meilę, sutinkate buvusį klasioką, buvusį mokytoją ir tai jums primena vat būtent apie jūsų praeitį, apie tuos kažkokius tai senus laikus. Ar jūs nukeliaujate į vietą, kurioje jūs augote, pas savo tėvus į miestelį? Kažkas gali tokio nutikti, kas jūs privers pajausti tą nostalgiją. Ar jūs išgirsite savo vaikystės, paauglystės dainą? Ar jūs suvalgysit kažkokį tai patiekalą, kurį gamindavo vaikystėje jūsų močiutė, taip? Ar kažkoksai tai žmogus iš praeities atkeliaus dabar į jūsų gyvenimą? Tai vat arba per šias 2 savaitės daug galvosit apie praeitį, apie savo praeities santykius, apie tai, kaip augot. Buvęs darbdavys gali pasimaišyti jūsų kelyje, taip jūs susitiksite su tuo žmogumi ir pasikalbėsite, kaip jums sekasi. Vat kažkokia situacija jūs gali daug priversti pamastyti apie savo praeitį, o jeigu nenutiks nieko susijusio su nostalgija ir praeitimi, tai būtent šita korta rodo, kad turėsite labai gražius energetinius mainus per šias 2 savaitės, taip. Kažkas jums padės, galbūt net nepažįstamasis, ar jūs kažkam tais padėsite, ar jūs susipažinsite su kažkokiu tai kaimynu, ar turėsite labai paslaugius žmonės aplink save, ar tai bus kažkokios tai dovanos, ar jūs kažkam nupirksite dovaną, taip. Bet čia mes matome 2 žmonės, vienas su malonumu duoda, kitas su malonumu ima, abu šypsosi. Jaučiasi tas malonus emocinis ryšys. Tai vat ir jūs galite turėti kažkokią emociškai šiltą, malonę situaciją su kitu žmogumi per šias 2 savaitės. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės sausio pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką.
Jeigu jums aktualios asmeninės prognozės, tai jas galite įsigyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o jeigu jums įdomu, kas jūsų laukia sausio mėnesį, tai kviečiu tapti šio kanalo Mago bendruomenės nariu. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.